visai gal čia Diamond, bet bet blizg biški. O, lietnyka, blizg. Lempa, blizg. Biški tar muselių liek reik nubraukti. Kovos randa. Nutiškimus mušon. Nieko baisaus. Sulaukiau pur klausimų. Sak, dėdė, kodėl toks jaunas nešioji barzdą? Turėjau brėtvą, į barzdos nebuvo. Nusipirkau to daiktą. Į barzdus auginau. Toks būtų atsakymas. Kai klausim, sak, kodėl tu dar esi dėl žemaitišką. Tu jaučiu, kad aš į žemaitį байкер su komažu ratok. Aš nebėjau pažiūrėjau, taip smagia. Adrenalins biš pakėlė. Aišku, suvokčių nespaudom, kažkodėl dar išvažiavom, tai